Bet tu, matai, Mauseriai, reiškia, aplenkė Kadyrovas Kristupą Krivicką. Koks Kadyrovas, ką jūs čia paistavote? Ką aš čia paistavau, kad Kadyrovas aplenkė Kristupą ant koje Kokušinko karate. Nes Krivickas turi. Kaip tas palva, kur kaip išmaniš? Išman, išman, išman. Juodas. Rūda, rūda dirža. Kadyrovas jau turi juodą. Numatot, juodą karate dirža turi daugybę pasaulyje žmonių ir ką jūs dabar juos lyginsite su tuo Krivicku? Ne, ja, nu tai ką jūs nežinojot, kad Krivickas daugybę metų konkuruoja su Kadyrovu? Jūs nežinojot, kad Kadyrovas nusipirko, reiškia, sipistoletą, po dviejų savaičių, reiškia, sipistoletą. Tada Kadyrovas nusipirko automatą ir tada Krivickas pasididino savo pistoletą iki 17 šūvių dėtųjų iš Klypko, taip sakant. Tai palauk, čia jau atsilikimas. Na nu, tai aš ir sakau, nusiskuto plikai galva Kadyrovas. Jau žiūrėk pas Krivicka po poros dienų tą patį šukosiną. Nusifilmavo, reiškia, kad ir vas su Vandamu, Depardie, su Jennifer Lopes. Žiūrėk jau po poros savaičių Krivicka, jūs jau filmuojate su gražuliu Šustausku, Mildabartašiūneiti. Tai atsilieka, čia nėra ką lyginti. Na nu, tai galėjo, Davyd, bet kad ir vas ant kojo koko šin kietesnis, na nu, tai kaip čia pavysi? Tai gal po metų, po kitų ir Kristupas saskribalins juodą diržą. Tuomet, kad dirvas jau bus nusipirkęs dešimtą daną, jau bus pasistatęs grozno vienolyną. Šiaulinio. Nu, koks skirtumas šiaulinio vienolyną ir tada pasikabinės ten Putino ikoną ir kartu su departamentu jos tenai reiškėsi medituos su dešiniu ranką. Nu jo, čia Kristupas neprisivys Ramzančiko. Taip, nors, žinot, praeitas iki žiūrėjau nuotraukas, nu taip. Kryvitskio trinigas grožės nesira.